Gimiau Vilniuje ir užaugau Vilniuje. Visąlaik buvau centro vaikas, kažkur netoli Tauro kalno. Neįlynis vaikas, kadangi nuo pat mažens labai mėgo poštis. Mėgdavo, kad aprengt šviesiai, einant į smėlio dėžę. Ir jeigu jau girdim, kad jau berkė, jau jo balsas, jau aišku, kad jisai susitėpė drabužius ir mama bėga perrengt. Ir vėl tvarka. Taip, kad mėgo būt stilinkas nuo mažens. Mes jau žagom vienam kieme, būdami dar tokie, labai mažiukai. Po to mes ėjome į vieną mokyklą, mes sėdėjome vienoje klasėje, mes baigėm kartu mokyklą, mes kartu grojome metalo grupėje, mes kartu įkūrėme žasus, mes grojome žasuose, mes praleidome praktiškai turbūt didesnę dalį savo gyvenimo bei kartu. Pirmą grupę su Marijom nusprendėm sukurti būdami pirmoje klasėje. Ir visada pradėdom kurti grupės nuo pavadinimo. Pirmos grupės pavadinimas buvo Happy Boys. Tada galvojom, o gal reikėtų pradėti mokintis groti kokiu nors instrumentu? Ai, sakydavo Marius, pas mane namuose yra labai daug plokštelių, kur nedainuoju. Galėsim padainuoti, panaudoti tą muziką. Jau nuo 6 metų buvom linkę į fonogramas. Jos senelis buvo operos solistas nusipelnęs. Ir Jonas Mažeika ir su Šaliapinu yra dainavęs, su Kipru Petrausku. Tėtis irgi dainavo ir Vilniaus aiduose, ir Nemuno žiburiuose. Nuo mažens jisai buvo su muzika surištas. Vieną kartą ateinam, kaip tik buvo nesenai senelis miręs. Ten močiutė į nuotrauką ten žiūri, jinai taip jau ten liūdėjo. O jisai prieš nuotrauką atsistoja, su gitara groja ir dainuoja. Dėdukai, kam tu numyrėjai? Kai išmokom pirmus tris akordus, iškart įkūrėm grupę pavadinimu Vėdarai. Vėliau, kai išmokom daugiau negu tris akordus, mes perorientavom savo grupę iš pankroko į sunkiojo metalo ir pavadinom ją Regredior. Vėliau mes paeksperimentavom ir iš tos dainos, kuri vadinosi Debilas ir bažnyčioje Debilas, gimė grupė Žas. Buvo ir labai gerų etapų, buvo ir nelabai gerų etapų, buvo žiauriai linksmų etapų, buvo žiauriai daug visko. Iš tikrųjų, tai buvo labai geri laikai, tai buvo faini. Ir po 7 metų aš pakeliavęs po Indiją, nusprendžiau palikti grupę dėl vien tik tai man vienam suprantamų priežasčių. Ir prasidėjo kitas mano gyvenimo etapas, domėjimasis sveika gyvensena, joga, knygučių skaitimas ir taip toliau. Va, vėliau, vėl po 7 metų, buvo Seimo etapas, labai ryškus. Gavau tokių patyrimų, kokių už pinigus niekada nenusipirksi. Jisai dabar yra man daug labiau primenantis tą seną gerą Ezopą, negu Liną Karalių, kuris buvo Seime, arba Liną Karalių, kuris buvo kažkoks vienu metu man keistas. Jis dabar man iš tikrųjų toks bišas, koks buvo, kokį aš jį pažinojau. Linukai, linkiu tau labai sėkmės šokiuose. Žinau, kad bus komentarų ir įvairių, ir tu jau pripratęs prie tų blogų, nekreip dėmesio. O jeigu greitai iškrysi, ir kas? Vis tiek išmoksi šokti, paskiau šoksi savo su Gintarė, su manim pašoksi. Ir bus smagu. Tu manyje nuo vaikystės matėjai rašytoją. Aš tau pasižadu, jeigu tu laimėsi šį projektą, gal ne knygą, gal ne romaną, bet apsakymą fantastinį, skirtą būtent tau, aš parašysiu. Sėkmės.